Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Kaip gyveni, Zuiki? Ai, kaip pavasarį. Kaip tu savo, taip vadinamą, mamos bute ten būne? Vaikštai po namus nuogas? Ne, nu, apsirengiu. Apsirengiu. Su halatu? Baigtų. Su triusikai. Žinai, kad suomių kalboje yra žodis, vienas žodis, kuris reiškia gerti vienam namie su triusikais. Ne. Yra suomių kalboje. Sveiki, gerbimi patronai. Eilinis epizodas, matot temas. Pradedam pirmoji tema, kas geriau vertina grėsmes, Bačiulis Ramanauskas ar Valstybės saugumo departamentas ar ir antras operatyvinių tarnybų departamentas? Ja, čia taip, žinai, pretenzingai šiek tiek, bet tikrai tokio neįdomaus grėsmių vertinimo aš tikrai nesuskaitęs. Gal dėl to, kad grėsmės neįdomios į mažai? Žiūrėk, grėsmių tai Lietuvoje yra daug ir tos grėsmės kintančios yra, tačiau apie tai, tiesą sakant, tie žodžio pačiam vertinime nėra. Man tas dalykas labiausiai ir nuliūdino ir nustebino, nes na, pirmoji dalis, kur yra pasakojama, kaip blogai Rusijoje ir kokia jinai yra grėsminga, aišku, nedidelė ir išsamiai labai surašyta, tačiau, o čia naujienom? Ar būtų nepaktų parašyti, kad na, Rusijoje viskas po senovėje, Putinas... Žiūrėkit, praeitų metų ataskaitą. Ne, už praeitų. Jos kas du metus eina. Kas du metus? Jo, kas du metus. Retai. Tiesą sakant, ir kai kur tiesiog iš teisinės citatos iš ankstesnio ten dedam, pavyzdžiui, kad Rusija kūrė batalionų kovinės grupės, kurios yra pasirengusios per 48 valandas pradėti vykdyti kovinius veiksmus ir panašiai, visą tai jau buvo. Aš norėčiau, aš tiesiog, kad aš ir norėjau pamatyti, vat, kiek, tarkim, būtent karinė Rusijos grėsmė, kiek jinai pasikeitė per šitos pasarausius porą metų, kai įsitvirtino jau na, ir pilnai saveikauja su tiek Lietuvos, tiek kitų Baltijos šalių nacionaliniam pajėgom NATO tarptautiniai batalionai. Mhm. Sunku šarvuoti, kaip tą dalyką įtakoja, tarkim, dislokuojami Lenkijoje amerikiečių brigada.